Sveiki klausantis, pradedame antrą mokymų ciklą. Kalbėsime, toliau pratęsime apie socialinę raidą. Svarbu paminėti tai, kad šiuos mokymus finansuoja Sveikatos stiprinimo fondas. Tai tęsiant toliau apie raidą, socialinę raidą, tai kalbant vėlgi nuo naujagimio iki 7 metų amžiaus vaiko raidą, naujagimis socialinės raidos etape užmezga sąveiką su globėjais, akimis, spontaniškai imituodamas veido išraiškas. Toliau mėnesiams bėgant, 3 mėnesių vaikas, kuomet mažylis yra kalbinamas, jis dėmesį sutelkia labiau į lūpas, liežuvį, stebi mūsų burnos motoriką, verkia, kai jam yra nepatogu, jis yra alkanas. 6 mėnesių vaikas jam patinka rutina, mėgsta rutiną, kad būtų viskas pastovu, viskas kartotųsi, tos pačios veiklos, pradeda skirti savus ir svetimus žmonės, davus žaislą siekia išgauti tam tikrą garsą. 10 mėnesių vaikas žaidžia jau tokius ploja rankomis, žaidžia kukų žaidimus įvairius, mėgdžioja buitį supančius garsus, trumpai perverčia iliustracijos knygas, kai suaugęs juos varto. Toliau 12 mėnesių vaikas metų jau tikrai geba paprašus ar spontaniškai parodyti atsisveikinimą, ar ne, paploti rankomis, katutės, ar ne, tokios mėgsta žaisti kartu su suaugusiuju, perkeldamas dėmesį nuo jo prie žaislo. 15 mėnesių rodydamas pirštu reikalauja paduoti tam tikrą objektą, jau smalsus ir neramus, nuolat domisi žaislais, aplinka ar įvykiais. 2 metų vaikas supa, maitina, migdo lėles, jau ateina toks noras rūpintis kitais, prisimena, kur turi būti padėti daiktai. Sekioja tėvus namuose, žaisdamas imituoja namų veiklas įvairias, maisto gaminimą, kažkokius siužetinius įsivaizduojamus žaidimus vaikas žaidžia, įdomus jam yra jau kiti vaikai, žaidžia šalia kitų vaikų. Jeigu, tarkime, su juo dar nežaidžia, jisai stengiasi jau kontaktą megzti su kitais vaikais. Toliau metams bėgant, 3 metų vaiko socialinė raida vėlgi sparčiai auganti, žaidžia vienas ar su kitais vaikais, jau atsiranda toks glaudesnis ryšys su draugais, supranta savo poreikius, gali išreikšti nepasitenkinimą. 4 metų vaikas linkęs jau ginčytis, reikšti savo nuomonę, norus išreikšti savo, moka išlaukti savo eilės, pasidalinti, rodo rūpestį ir užuojautą artimiesiems ar žaidimo metu draugams. Toliau 5 metų, 7 metų amžiaus vaikas, tai tikrai labai tampa toks savarankiškas, nepriklausomas nuo savo šeimos narių, gali pasigirti, parodydamas savo sugebėjimais, ką jisai sugeba suaugusiems ir bendraamžiams, didėja jau ta tokių bendraamžių įtaka, labai svarbu kitų nuomonė, dalyvauja įvairiuose veiklose, mokyklos, darželio veiklose ir labiau renkasi žaisti su savo lyties bendraamžiais, tai berniukai dažniausiai su berniukais, mergaitės su mergaitėms stengiasi bendrauti. Toliau atskira didelė raidos sritis, labai svarbi sritis, kalbos raida. Vaiko kalbos raida sparčiausiai tobulėja 3-5 metų amžiaus tarpsnyje. Kalbos raida vyksta tam tikrais etapais, todėl dažnai kalboje pasitaiko įvairaus tipo netikslumų, būdingų atitinkamam amžiaus tarpsniui. Kalbos raidai didelę įtaką turi vaiko įgimtų savybių, tai yra intelekto, pažinimo procesų ypatumai ir aplinkos veiksnių sąvoka. Vienas svarbiausių aplinkos veiksnių vaiko ir jo šeimoje narių, tai yra bendravimas ir kalbinė aplinka. Kaip vaikas, kokioj kalbiniai aplinkoj vaikas vystosi ir leidžia kiekvieną savo dieną. Pereinant prie atskirų mėnesių,
Tas iki kalbinis periodas, tai kalbinis aktyvumas ankstyvame amžiuje glaudžiai susijęs su fizinė bei psichomotorinė raida, ar ne? Kaip ir pradžioje minėjau, kad tos visos raidos sritys jos yra labai svarbios, tarpusavyje susijusios ir viena nuo kitos priklausančios. Tai va čia ir galime pastebėti, kad kalbos raida su fizinė psichomotorinė raida labai sparčiai yra susijusios. Ir literatūroje išskiriami 4 iki mokyklinio amžiaus periodo etapai. Tai vat, būtent 3 mėnesių vaikas reaguoja į stiprų garsą, ar ne, paima ant rankų, vaikas nurimsta, toliau bėgant laikui, tarkime, metų vaikas supranta apie 10 dažniausiai girdimų žodžių, bent vieną kažkokį nurodymą suvokia, taria įvairius priebalsius ir balsius, gali prašomas paduoti kažkokį daiktą, ar ne, jau tas suvokimas jo lavėja. Toliau, kalbant apie 2 metų amžiaus vaiką, tai šiame amžiuje labai ryškus vaiko kalbos supratimą ir tarimą žodžių skaičiaus toks skirtumas atsiranda. 1 metų vaikas supranta apie 30-60 dažniausiai girdimų žodžių ir pradeda tarti vis aiškesnius, prasmingus žodžius, įvairių garsų junginius. Ar ne, tai tas kalbos supratimas galime matyti, ar ne, tas kas čia, kur tavo batai, ar ne, tokie jau atsiranda, kur vaikas suvokia ir geba parodyti, ta ekspresyvioji kalba pradeda tarti paveikslėlių pavadinimus, geba įvardinti, jeigu rodote, tarkim, kažkokią knygutę, ar ne, tai jis geba jau ir paklausti, kas čia, kur katė, įvardinti ir taria tos pavadinimus pats vaikas. Toliau 3 metų vaikas, būtent tinkama kalbinė aplinka, aktyvi pažintinė veikla, lavėjanti atmintis ir girdimasis suvokimas skatina tą naujų žodžių vystymąsi. Ir 30 mėnesių vaikai supranta 2400 žodžių, o būdami 36 mėnesių amžiaus vaikai supranta 3600 žodžių. Tai nereiškia, kad jie naudoja kiekvieną dieną tuos žodžius, ar ne, bet tą suvokimą, šitą žodyno visą sąrašą jis turi savo galvoje ir supranta. Toliau tas 3-4 metų amžiaus vaiko kalbinė raida, ar ne, kalbos supratimas ir ekspresyvioji kalba, tai jau atsiliepia kviečiamas, tarkim, iš kito kambario jį paprašom ateiti, ar ne, žino, kaip vadinasi šeimos nariai, visus įvardina, tarkim, močiutė, brolis, teta, geba įvardinti ir pasakyti jų vardus, atsako jau į klausimus, kur, ką, kas, vartoja žodžius jau tokius aš, tu, mes, jie. Jau ir daugiskaitą vaikas geba naudoti, jau geba papasakoti dienos įvykius ir jau gali pasakyti jau iš eilės 4 sakinukus trumpus. Toliau sulaukę 4 metų vaikai supranta 6500 žodžių, 5 metų amžiaus vaikas supranta 9600 žodžių. Tai tikrai žodynas labai sparčiai plečiasi, žodžių daugėja tikrai labai intensyviai. Vėlgi visas šitas žodynas sukuriamas nuo aplinkos, kur vaikas gyvena ir kaip jisai vystosi. 5 gyvenimo metais kalbos supratimas mažiau priklauso nuo konteksto. Vaikai mokosi bendrauti įvairiais būdais, kurie atitinka klausytojo poreikius, mandagaus elgesio taisyklės. Toliau sritis yra emocinė raida. Tai vėlgi labai svarbi sritis ir emocinė raida iš tikrųjų tas betarpiškas vaiko bendravimas su tėvais, vaiko emocijos atspindėjimas vaikams pamažu moko suprasti ir valdyti savo pačių emocijas, ar ne? Vaikų emocinis vystymasis yra itin individualus ir sudėtingas procesas, apimantis gebėjimą emocijas išreikšti, atpažinti ir jas reguliuoti. Mokslinė literatūra taip pat patvirtina, kad ankstyvoji vaikystės patirtis su globėjais, tėvais yra susijusi su emocijų pažinimo bei reguliavimo gebėjimais.
Aplinka, kur vaikas auga, ryšys su globėjais bei jų atreagavimas į vaiką, kaip jie patys atreaguoja, gebėjimas suprasti jo poreikius, emocinius išgyvenimus yra itin svarbus vaiko emociniai raidai. Kiekvienas turbūt galim dabar pagalvoti, ar ne, kiekvieną savo situaciją šeimoje, įvykius, kurie nutinka kasdieninėse situacijose, ar ne, kaip mes reaguojam ir kaip vaikas gali perimti mūsų emocijas ir tinkamu arba netinkamu būdu ateityje reikšti savo emocijas. Yra išskiriamos psichosocialinio vystymosi teorijos, tai pagrindinės tokios 3. Tai yra nuo gimimo iki 6 metų vaikas išgyveno tokius 3 skirtingus identifikacijos etapus. Tai pirmasis etapas yra pasitikėjimas ir nepasitikėjimas, tai čia iki 1 metų amžiaus, tai pirmojo etapo užduotis išsiugdyti pasitikėjimą kitais. Saugus prieraišumas, atvirumas aplinkai. Todėl betarpiškas bendravimas, jautrumas vaiko poreikiams, jų patenkinimas, pastovumas yra labai svarbus. Toliau antra teorija mums sako, kad tai yra autonomija ir abejonė. Tai yra vaikams nuo metų iki 3 metų. Šis etapas vystosi, tai kai vaikai ugdo savikontrolės, pasitikėjimo savo jėgomis, jausmus ar abejojimas savo galimybėmis. Pernelyg didelis vaiko slopinimas susijęs su priklausomybė nuo suaugusiųjų ir abejojimu savimi. Ir paskutinė teorija tai yra iniciatyva ir kaltė. Jie pereina vaikai būdami 3-6 metų amžiaus. Tai šiame etape vaikas rodo iniciatyvą pažinti pasaulį, santykius tarp žmonių, siekia užsiimti bendrą veiklą su suaugusiais, mokosi kontroliuoti savo elgesį. Tėvų tikslas yra paskatinti savo vaiko iniciatyvą nepernelyg didelio kaltės jausmo, ar ne? Tai 3 svarbiausi etapai vystymosi metu, tai yra pasitikėjimas, nepasitikėjimas, autonomija, abejonė ir iniciatyva bei kaltė. Ir pereinant prie emocinės raidos, skirtingų etapų, kaip vaiko raida vystosi nuo naujagimio iki 7 metų, tai pirmaisiais metais formuojasi tas toks prieraišumas, saugus, nesaugus prie globėjų, ar ne? Saugus prieraišumas siejamas su pasitikėjimu kitais, saugumo jausmo kūrimo, emocijos reiškiamos tokiu verksmu daugiau naujagimiai, ar ne, neverbaliniais būdais. 4-8 savaičių atsiranda jau tokia socialinė šypsena, nuo 3 mėnesių vaikas jau šypsosi vis dažniau, 4 mėnesių vaikas jau pradeda juoktis, emocinė raiška jau tas juokas atsiranda, kūdikiai labai dažnai perima tėvų emocijas, tarkime, mamos nerimą, jeigu mama labai dažnai nerimauja įvairiose situacijose arba namų aplinkoje, tai vaikas gali būti jautrus, verkti, būtent tas mamos nerimas vaikui labai greitai persiduoda. Būdingas toks išsiskyrimo nerimas atsiranda 1 metų antroje pusėje. Pirmieji požymiai tai 6 mėnesių vaikas verkia mamai išėjus, nori būti tik šalia jos. Išsiskyrimas labai intensyviai didėja iki 15 mėnesių, po to truputį silpsta. 2 metų vaiko emocinė raida išgyvena labai stiprias emocijas, tačiau dar negeba išreikšti tinkamai, išsakyti reiškiamus daugiau tokiais fiziniais būdais. Šiame laikotarpyje itin svarbi vaiko globėjų pagalba ir palaikymas, emocijų atspindėjimas bei įvardijimas, ar ne, kaip vaikas jaučiasi ir kodėl vienu ar kitu atveju turime tokią emociją, ar ne, tokią stiprią ūmę su fiziniais būdais išreiškiama emocija. Atsiranda toks aš vaizdas, raidos pradžioje neaiškus, toks remiasi tokiais daugiau globėjo vertinimais, nesuvokiamas skirtumas tarp savęs ir kitų, vėliau jau geba save išskirti iš kitų, priskirti savo tam tikras savybės. Išlieka tas išsiskyrimo nerimas 2 metų amžiaus vaikui, svetimų žmonių baimė, tačiau jie paprastai yra su amžiumi vis mažėjantis. Toliau 3 metų vaiko emocinė raida, tai 3 metais labai dažnai tikrai tėvai akcentuoja, kad išgyvenama ta tokia emocijų krizė, 3 metų krizė įvardyjama kaip tai
emocinės būsenos ir nuotaikos labai kontrastingos, labai greitai kintančios ir būtent toj 3 metų krizėje itin svarbus ir natūralus, reikalingas etapas vaiko emociniai ir socialiniai raidai. Tai yra viskas normalu, atitinkančias normas, būtent ši krizė apima visus vaikus. Ir tie bruožai, kad mes galėtumėm pastebėti, ką mes turbūt ir pastebim ar ne, tai tas negatyvizmas labai dažnai pasireiškiantis, tas atsisakymas vykdyti suaugusiojo kažkokius reikalavimus, į prašymus, apskritai nereagavimas, nevykdo tų instrukcijų, ką jūs gal paprašote vaiko įvykdyti ar ne, ar ten susitvarkyti žaislus, atsiranda toks užsispyrimas, laikosi savo nuomonės ir toks svarbiausias aš ir niekas kitas, toks atžagarumas, priešgyniavimas, protestuoja vaikai ir savivalė, siekia būti nepriklausomas, savarankiškas ir būtent visi šie bruožai apima tai, kad jūs savo šeimoje išgyvenate 3 metų krizę, vaiko 3 metų krizę. Toliau apie 4-6 metų emocinę raidą, tai iš tikrųjų žaidimas tampa pati svarbiausia veikla vaikų, kuri pradeda įgyti labai daug naujų įgūdžių, sukaupti socialinės ir emocinės patirtis, būdingas labai itin laki vaizduotė, sunku atskirti tikrovę nuo fantazijos, žaidimo metu mokosi bendradarbiauti, išlaukti savo eilės, atreaguoti į nesėkmes, pralaimėjimus, labai stipriai reaguoja vaikai, būtent kaip jiem pavyksta laimėti ar pralaimėti, mokosi kontroliuoti savo emocijas, impulsų kontrolė jau tikrai yra ryškiai gerėjanti, nuotaika vis dar gana greitai kintanti, jau lengvai atsiskiria nuo tėvų, tikrai yra paprastesnis tas atsiskirimas, vis dažniau pyktį išreiškia žodžiais, ar ne, kur pradžioje matėme, kad daugiau per tą fizinį kontaktą, ar ne, turbūt kažkokį mušimą, spardymą, ten daužimą durų, ar ne, vaikas reiškia, o čia jau platėja žodynas ir vaikas gali įvardinti tą emociją, tarkim, kad supykti gali ir pasakyti, kad aš su tavim nedraugausiu, tu negali ateiti mano gimtadienį, ar ne, jau stipri emocija čia reiškiama verbaliai, žodiniu pagrindu. Ir emocijas atpažįsta įvardindama žodžiais aš pykstu. Iš pradžių emocijos atpažįsta pagal žmogaus veido išraišką, vėliau jau ateina tas supratimas tam tikrai emocijai, kokį veidą mes turime atspindėti. Toliau apie baimės. Baimės, tai daugiausia baimių yra tokios tranzitinės, tai jos vadinamos tokios išaugančios, ar ne? Išnyksta, augant, vaikas jas praranda ir jų netenka tų baimių. Pirmaisiais metais kūdikiai bijo svetimų žmonių, staigių kažkokių garsų, išsiskirimo su tėvais. Toliau išlieka baimė atsiskirti, prarasti tėvus, bijo žmonių, blogų žmonių įvardyja vaikai, tamsos, kūno sužalojimų ir pasilikti vieni labai bijo. Baimės pasireiškia įvairiais skausmais, negebėjimai susikaupti, agresyvumu ir liūdnumu. Baimės gali susiformuoti ir suaugusieji. Pavyzdžiui, mes patys suaugusieji vaikams galim suformuoti baimės, jeigu mes jiems sakysim, kad ten neliesk, neverk, ateis piktas dėdė ir tave paims, ar ne? Tai mes patys suformuojam vaikams šias baimės. Ir baimės gali sukelti įvairūs pasakojimai apie baisius įvykius, matyti vaizdai ekrane, kuomet vaikas gali išsigalvoti, kad ten būtent matytas kažkoks baisus personažas gali ateiti pas jį, tarkim, naktį, ar ne, ir vaikai tada bijo miegoti. Toliau apie pyktį ir agresiją. Tai pyktis yra tokia pirminė emocija, išryškėjanti jau pirmaisiais gyvenimo metais. Ir būtent nuo 1 iki 3 metų vaikai jau geriau atpažįsta pykčio emociją, su kuria dažniausiai susiduria tokiose frustracinėse situacijose, kai, tarkim, ko nors negauna, ko nors nori, nepasiekia žaislo ar daikto, nepavyksta atlikti kažkokias užduotis, ar ne? Ir pyktis nuo mažens reiškiamas fiziniu būdu, ar ne? Ir su amžiumi mes galime matyti, kaip tas fizinis kontaktas, fizinio būdu išreiškimas iš tikrųjų yra mažėjantis ir daugiau jau vaikai įvardyja žodžiais tą savo pyktį, ar ne? Tai visos raidos sritis, ar ne? Tai mes turime motorinę, pažintinę, socialinę, emocinę raidos sritį, ar ne?
Dar labai svarbus atskira apskritai grupė, tai yra sensorinė integracija. Sensorinė integracija galite matyti dabar tokią mokymosi piramidę. Tai mokymosi pamatas yra tvirtas ir gerai pastatytas pamatas, tai yra mūsų ta vadinama sensorika ir žinoma integruoti neurorefleksai bei centrinės nervų sistemos veikla. Kiekvienas žmogus jį supranta supantį pasaulį, pažįsta per įvairius jutimus. Tai liesdamas, matydamas, judėdamas, girdėdamas, ragaudamas, uostydamas ir panašius dalykus darydamas. Ar ne? Išorinio ir vidinio pasaulio suvokimas priklauso ne tik nuo mūsų jutimo organų tinkamo funkcionavimo, bet ir nuo jų gebėjimo perteikti mums reikiamą informaciją apie mūsų supantį pasaulį. Ir kalbant apie sensorinės integracijos pagrindinės sistemas, tai jos yra išskiriamos 8 pagrindinės sistemos. Mokslinė literatūra aktyviai analizuoja, tai yra mūsų rega, klausa, uoslė, skonis, taktilika, tai mūsų lietimas, propriorecepcija, tai mūsų gilieji kūno jutimai, vestibuliarinis suvokimas, tai erdvės pojūtis, kaip mes suvokiam erdvėje prisitaikom, ar ne. Ir naujausias, 8 išsiaiškintas mokslininkų nustatytas, tai yra interorecepcija, tai tas vidaus organų siunčiamų signalų suvokimas. Apie kiekvieną plačiau papasakosiu. Ir kalbant apie vizualinę, tai yra mūsų rega, ar ne, tai tas vizualinis apdorojimas apima regėjimo aštrumą, kaip aiškiai mes matome dalykus ir akių motorinę kontrolę, kaip žiūrėdamos į akis, jos juda kartu, ar ne. Erdvės gylio suvokimas svarbus bendrai kūno koordinacijai ir akių rankų koordinacijai, ar ne. Regimasis dėmesys, tai ta fiksacija, objekto pastovus vertinimas, darant įtaką gebėjimui susikaupti ir išlaikyti dėmesį. Bei sekantis, tai staigus trumpi, nemažos amplitudės akių judesiai, tai judesiai skirti greitai perkelti žvilgsnį nuo vieno dominuojančio objekto prie kito. Tai yra mūsų vizualinė rega, ar ne? Toliau atskira kita yra mūsų klausa, auditorinė, kitaip vadinama, tai klausos apdorojimas apima tas girdimus aplinkos garsus, diskriminacija, kokie tai garsai ir kada atkreipti dėmesį, ir lokalizacija, iš kur tas garsas sklenda, ar ne? Toliau yra uoslė, olfaktorinė, tai yra mūsų uoslė. Uoslės pojūtis priklauso nuo nosyje esančių cheminių receptorių, kurie siunčia informaciją į limbinę sistemą. O ši yra atsakinga už emocijas, atmintį, malonumą ir mokymosi procesą. Receptoriai mums leidžia atskirti kvapus vieną nuo kito, aptinka tuos kvapus, filtruoja foninius kvapus ir pasitelkus aukštesnius smegenų centrus leidžia perkelti dėmesį ir susijaudinimą ties tam tikrais kvapais ir išskirti būtent juos iš kitų. Uoslės ir skonio jutimas kartu teikia malonumą, valgant mėgstamą maistą. Ir pereisim prie skonio. Tai gustatorinė, tai yra skonis. Skonio receptoriai esantis liežuvyje pajunta tokius 5 skonius, tai yra saldų, sūrų, rūgštų, kartų ir tas naujasis mokslininkų išskiriamas umami, tai tas jo vertimas toks daugiau yra kaip skanus maistas. Lytėjimo pojūtis burnoje leidžia pajusti maistą, maisto tekstūrą ir temperatūrą mums. Skonio ir kvapo pojūtis leidžia pasirinkti maistą. Burnos motorika svarbi kalbai, suaugusiam valgymo procesui ir gebėjimui vartoti įvairius skysčius ir įvairias maisto tekstūras. Atsikandimas ir kramtymas suteikia raminantį efektą ir veikiant giliesiems kūno jutimams. Pereisim prie lytėjimo. Lytėjimas tai ta vadinama taktilinė sistema. Tai lytėjimo receptoriai yra visoje odoje ir ji mums padeda suprasti, kad esame mes liečiami, pajusti pavojų, atsitraukti nuo aštraus ar karšto kažkokio objekto, suprasti aplinkos objekto dydį, formą, tekstūrą, atlikti tikslius motorinius judesius pirštais, atliekant smulkiosios motorikos veiklas,
ar liežuviu kalbant. Toliau turime pusiausvyros vestibuliarinę sritį. Tai vestibuliarinių jutimų apdorojimas vyksta dėl vidinėje ausies dalyje esančių receptorių, kuriuos stimuliuoja galvos judesiai ir kiti judesiai, tokie kaip siūbavimas, pirmyn atgal, šokinėjimas, sukimasis ratu. Tai pojūtis veikiantis mūsų pusiausvyrą, padėtį erdvėje, laikysenos kontrolę, toleranciją judesiui, emocijas ir susijaudinimo lygį. Gerai koordinuojami vestibuliariniai impulsai labai svarbus palaikyti ramią ir susikoncentravusią būseną. Toliau turime propriorecepcinę, tai yra mūsų gilieji kūno jutimai. Tai proprioreceptoriai išsidėstę raumenyse, sąnariuose ir raiščiuose. Jie iš šių struktūrų siunčia informaciją apie kūno padėties suvokimą erdvėje, kaip mes galim prisitaikyti spaudimą ir jėgą, tinkamai paimti daiktą, tinkamai panaudoti jėgą. Šis gilus kūno suvokimas gaunamas keliant, stumiant, traukiant sunkius daiktus ir atliekant įvairius tempimus. Tai jutimas skatinantis kūno suvokimo padėtį erdvėje bei veikiantis raminančiai. Ir paskutinis yra interorecepcija. Tai, kaip minėjau, tas pats naujausia kategorija sensorinės integracijos, tai vidinių kūno pojūčių suvokimas, kaip mes suvokiame, ar ne? Tai interoreceptoriai išsidėstę ant vidinių kūno organų. Jie leidžia mums suprasti fizinius, fiziologinius pojūčius susijusius su mūsų kūno būklė. Ar ne, kaip mes jaučiame alkį, troškulį, širdies ritmas, kaip kvėpavimas ir šalinimo funkcijos. Ir interoreceptoriai kartu su giliaisiais kūno ir vestibuliariniais jutimais prisideda prie savo kūno suvokimo. Tai mes aptariam per pirmą ir antrą mokymų ciklą aptariame visą raidą, ar ne? Tai yra kalbinę raidą aptariame, sensorinę integraciją, visas raidos sritis aptariam, ar ne? Socialinę ir emocinę, motorinę, fizinės, ta visa mūsų smulkia motorika, emocija, socialinės suvokimas vaiko, ar ne? Ir sekančiame mokymų cikle aptarsime konkrečiai, jau analizuosime ekranų žalą. Pirmi ciklai buvo daugiau su statistika supažindinti ir su normalia raida, kaip vaikas vystosi, ar ne? Ir dabar prie sekančių mokymo ciklo pereisime, aptarsime visą žalą. Tai nuo kalbinės raidos sutrikimų, sensorinės integracijos sutrikimų, sensorinės, emocinės ir socialinės raidos sunkumus, motorinės judėjimo problemos, kokios išsivysto nuo ekranų, fizinės sveikatos problemos atsiranda naudojant ekranais ir pažintinių funkcijų sutrikimai.